mission po šeit kartu. Parašyti. What the hell, mane iš karto užmušė. Aš toks. Sveiki, sveiki. Kilijau, kai, kročia. Laukiam tik mūsų savų žmonių. Laukiam tik mūsų savų žmonių. Dar kartą savo, dar kartą. Kaip sudžiojina per privatą? Du, o jas. Imposteris, žmonės, prašau, kas ant stream? Blynas, o Jėzus, Tamari, mintą dabar gaudau. 2 hours later. It's brown. It's brown? Brown? Atsargiai su manim. Jis tada geras gėjimus man. Laimėjau. Čia let's go. Turu tu tu turu tu. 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 Ai, karočiš, nešiai. Vėl grįžo. Oh my god, kiek jūsų čia dabar susirinko. Pareportins ir aš toks. Paskaitėm petas užsibūginu. Yra pas mane. O, dienas viršui tas, kai tik tas nešu. Nevai. Kas? Ir... Imposteris. O, ne. Mane reportins visi viskas. Žinau, kad aš myrės. Visi keturi. Mafija šį kartą pralašė žmonės. Maladės, mes esam mafija. Užsidėkit, žinot, kokias kaipūrė, kaip pas mane prašau jūs realiai. Būsim mafija. Kremeitas. Čia realiai toks kadras kaip mafija, tai žinokit, džiauri geras. Dar komplei... O, taip įsit. Dievas, nežudyk, ne, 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 dievas, dievas, nereikia, nereikia. Mane užmušėm. Ir su hakais lošt. Pažalsta, pažalsta, atsijunk hakus. Kremeitas. Kas ten, kažkas ne mafija, baltas ne mafija, Danieliu, kodėl tu ne mafija? Jo, vaizdas mafija, let's go. Spėjau šiaip. DVD sukinėja, žiūrėkit DVD ant teliko, let's go. Žinai, tą seną mimo padarė. Pagaliau padariau tą taską sukinėdamas tą raktą. Kažkas. I'm just kidding, dievas apgavo mane, jis tasko nedarė. Kremėjitas, ačiū dievui dabar. Ir vėl kažkas lyvino, kaip man užknisa, kai žmonės ateina, su pato, ir pato... Wow, tiesiog. Tai čia tai nespėminkit. O ne, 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 Kornelijau, nespėminu. Ne, ne, žudyk, prašau, maldauj. Ai, čia Danielius, čia Danielius, čia. Danieliu! Yra imposteris, įmintelė. Atsiprašau. What the fuck? Taigi da... What the fuck? Danielius buvo imposteris.